tu mėgaukis procesu, tu ne nuo to pradedi. Ir jeigu tu negrįši prie šitos logikos, tau, tai tik kačiuką pirk ir turėk apsikabinės. Čia Utenos radijas. Utenos radijas. Ką slepia mūsų svečiai, kokios mintys juos įkvepia. Studijos svečias. Laida, kuri padės tau geriau suprasti žmones, kurie kuria mūsų šiandieną ir rytojų. Sveiki, Utenos radijo klausytojai. Šiandien mūsų studijoje naujai išrinktas Lietuvos beisbolo asociacijos viceprezidentas Deividas Vitkūnas. Sveiki, Deividai. Labą dieną. Bei Utenos Titanai klubo vadovas ir treneris Eimantas Žičko. Sveiki. Sveiki visiems. Šiandien laidoje studijos svečias kalbėsimės apie beisbolą, sportą, kuris pamažu, gal pašnekovai man patvirtins, bet užtikrintai įsitvirtina, kas laukia artėjančiose varžybose, ką reiškia naujai išrinktam asociacijos viceprezidentui beisbolas ir jo ateitis ir kaip treniruojami būsimieji čempionai Utenoje. Tai šiandien laidoje ir pasišnekėsime. Dar kartą sveiki, smagu, kad užsukote į studiją. Sakykit, kaip po švenčių, kaip sekėsi ridenti margučius, ar beisbolininkai puikiai jos ridena? Velykos tikrai smagi šeimos šventė, bet su beisbolu nieko labai nesiejom, aplankėm giminės, visus pamatėm ir tuo džiaugiamės. O Deividas? Aš gal šiek tiek turėdamas 3 vaikus ir kiaušinius ir beisbolo lazdą galėčiau susijęti beisbolą su Velykom. Tikrai ir parident, taip. Ja. O dabar apie rimtesnius reikalus pašnekėkime, kaip šiandien atrodo beisbolo situacija Lietuvoje. Ir iš tikrųjų, ar sportas populiarėja, kokios dedamos pastangos? Tai aš gal atsakysiu šitą klausimą, tai sportas populiarėja tikrai, gal ne tiek yra išviešinta, nes auga ir mūsų tikrai pasiekimai praeitų metų. Vyrų rinktinė pirmą kartą istorijoje pateko į top 16 ir šiemet žais pagrindinėme Europos čempionate. Beisbolas 5 irgi dominuoja Europoje ir bando įsitvirtinti pasaulyje. Tai rezultatai yra, bet turbūt trūksta to žinomumo, kad daugiau kažkas susidomėtų šituo sportu. Tai gal tada, man tai ir papasakokite, kiek aktyvių klubų ir žaidėjų turime šiuo metu ir Utenos Titanai, kokią vietą užima, kokią poziciją tarp visų tų klubų. Tai Utenos Titanai dar turi tokią neilgą į savo istoriją, prasidės mūsų tik tai 9 sezonas. Prieš 5 metį mes buvom tikrai labai stiprus Lietuvoje, 2 kartus tapom čempionais, bet kadangi mūsų komanda gan tokia brandaus amžiaus jau ir tenka užleisti tas pirmaujančias pozicijas Vilniui ir Kaunui, ir to pasekoje mes sukūrėm vaikų komandą, nes reikia auginti pamainą, tai su Utenoje beisbolas tikrai gerėja situacija, nes, sakau, smagu, kai vaikai pradeda žaisti šį smagų žaidimą ir manau, kad po 5, 6, 7 metų mes matysime tikrai stiprią ir vyrų komandą, galinčią konkuruoti dėl pirmųjų vietų Lietuvos čempionate. Ir gal priminkite, šiek tiek ir užsiminėte, kiek metų jau gyvuojate, kokia ir Utenos Titanai klubo istorija ir pasiekimai. Tai kaip ir minėjau, Utenoje beisbolas tai nuo seno, nuo 1987 metų, bet buvo taip tokia istorija, gal nesmagi ir 2017 metais teko įkurti naują klubą ir per tuos 8 metus, dabar tik 9 prasidės, tai sakau, 2 kartus tapome Lietuvos čempionais ir jeigu nepavykdo tapti, tai 2 arba 3 būdavom visą laiką. O šiais metais bus itin stiprus Lietuvos beisbolo čempionatas, nes Vilniuje susikūrė dar viena stipri komanda ir dabar manau, kad 5 komandos tikrai pretenduoja į tą top 3 vietą, tai šiemet ir uteniškiams tikrai bus sunku pakovoti dėl tų aukščiausių apdovanojimų. Užsiminėte apie jaunimą, kad jau pradėjote jos ruošti ir tikėkime, kad po keletos metų ir vėl Titanai sužibės. Tai kuo ypatingas darbas su jaunimu, ar matote jau būsimų žvaigždžių?
Tai gerai, kad atsiranda tėvelių, kurie susidomi šito sporto šaka. Kaip ir prieš mane sėdinti Deivido Vitkūno 3 vaikai lanko šią sporto šaką. Ir tikrai yra gabių vaikų. Turim šiuo metu gal 18 vaikų. Norėtųsi dar daugiau, kad turėti 2 komandas Utenoje vaikų, kad būtų dar didesnė konkurencija. Žaidėm pirmais metais dabar žiemos čempionate, tai U12 grupiai likom 4 iš 9 ar 10, pačių mažiausių grupiai U10 likom 3 iš 8. Tai kaip pirmam sezonui, tai manau tikrai geras rezultatas, tikrai einam gerą linkme ir jeigu taip, kaip ir treneriai ir vaikai rodys norą treniruotis, tai manau ateityje dar bus ir tikrai geresnių rezultatų. Na, Deividai, kaip jūsų vaikai atrado beisbolą? Tai kažkada aš ir pats esu žaidęs dar pas Valentiną Bubulių Utenoje beisbolą. Tada nusprendėjo pabandyti mano pėdom šiek tiek pažengti. Tai dabar visi 3 vaikai lanko beisbolą Titanų klube. Visi 3 vaikai lanko Titanų klube beisbolą ir kažkaip norėjau ir aš prisidėti prie to sporto. Tada Eimantas mane delegavo į viceprezidentus Lietuvos beisbolo federacijai. Keitėsi valdžia dabar ateitantiem 4 metam ir mane išrinko Lietuvos beisbolo viceprezidentą. Pastaruoju metu Lietuvos beisbolo asociacija labai atsinaujina ir aktyviai dirba, kad beisbolas Lietuvoje augtų ir stiprėtų. Tad norėčiau pasidžiaugti, kad rytoj Utenoje lankysis Lietuvos beisbolo asociacijos prezidentas Jonas Okunis. Tai rodo, kad mūsų miestas ir bendruomenė yra svarbus visos šalies beisbolo vystymai. Tokie vizitai dar labiau mus įkvėpia eiti pirmin. Tai gal tada papasakosit, kokia programa planuojama, gal ir varžybos kokios vyks, kai atvyks jau pats prezidentas? Rytoj turėsim keletą vizitų, apsirodysim savo bazę, kur mes žaidžiam, kur ruošiamės, tada lankysimės sporto centre, tada eisime į savivaldybę, tenais pristatysim savo iniciatyvą, pristatysim, ką mes norim pasiūlyti, kaip norim matyti beisbolą Utenoje. Tai turbūt toks bus mūsų turas po Uteną. Na jau, kadangi prisipažino dar kartą, kad tapot viceprezidentu, tai ką jums reiškia tapti viceprezidentu, ką reiškia beisbolas ir šios pareigos, užsiminėt, kad ir pačiam teko dalyvauti, dar nepapasakojot, kaip jūsų 3 sūnums sekasi, gal ir treneris pasakys, ar iš jų kokia žvaigždutė jau žiba. Tai čia turbūt treneris daugiau galėtų pakomentuoti, nes aš vis tiek būsiu vienašališkas, kaip sakant, savo vaikai visą laiką būna geriausi. Tai, o mano pareigas, tai beisbole, manau, norėčiau, kad beisbolas populiarėtų, kad būtų daugiau matomas, nes jis daugiau kaip ir toks Lietuvoje viską nugali krepšinis. Mano tokia ir vizija, kad pritraukti daugiau rėmėjų turbūt prie to beisbolo, kad būtų geresnis žinomumas beisbolo ir kad turėtų vaikai suaugusiai sąlygas sportuoti. O jums, Eimantai, ką reiškia, kai keičiasi asociacijos vadovai? Prieš laidą paminėjote, kad ilgai, kai užsibūna valdžioje, tai galbūt ir sustabarėjama šiek tiek. Tai jo, tokios kaip ten turbūt, kaip ir futbolo ir krepšinio federacijos visada aš manau, kad reikalingos kaitos, nes kai užsisėda į vieną valdžią gan ilgai, tada tokia kaip gal atsitinka ir stagnacija. Ir kad ir yra rezultatai, bet gali būti ir kad klubai nepatenkinti, nes iš išorės atrodo viskas gerai, bet gal viduje nėra taip gerai.
tai vis tiek tos nepelno siekiančios organizacijos turi rotuotis, manau, ir tie pokyčiai yra tikrai jau dabar per mėnesį matomi ir naujai ateinanti valdžia noriai dirba ir aš manau, kad viskas bus tik tai gerai. Taip, ir jau už tai vizitus planuoja, Deividas nori viešinti beisbolą. Ne, tai visą laiką, kai yra dabar visokie socialiniai tinklai, radijos, televizijos, visą laiką nori būti visi matomi, tai labai tikrai smagu, kad visi prisideda. Na tai kokios artimiausios varžybos jau laukia Lietuvos komandų, kur jum teks dalyvauti? Tai laukia jau šį savaitgalį, balandžio 26 dieną. Iš tikrųjų, kaip man, tai bus didžiulis renginys, nes startuoja nuo 11 valandos vyrų komanda žais 2 rungtynės ir pačiam reikia žais treniruoti, o po tų rungtynių šiek tiek padarė pertraukėlę ir pertvarkė aikštę. Sulauksim mūsų mažųjų komandos pirmųjų rungtynių prieš Jonavos Gudročius. Tai, sakau, man tai didžiulė šventė, nes vyrai ir vaikai tą pačią dieną atidaro sezoną, tai bus tikrai įtempta ir gera diena, tik tai šiek tiek mačiau jau prognozuoja gal šaltoką orą, bet tikėkime šiek tiek pasikeis prognozės ir sakau, kas nežino šitą sportą, kviečiame atvykti balandžio 26 dieną nuo 11 valandos į hipodromą ir ten visą dieną šurmuliuos beisbolas. Na, tai vis tiek turim atsakyti tą klausimą, man tą paklausim, tai kaipgi viceprezidento sūnums sekasi pasitreniruotis? Tai atėjo iš pradžių vienas, atėjo turbūt vidurinysis Markas, tada pasikvietė vyresnį šiek tiek Kasparą ir po to turbūt, kai 2 broliai eina, trečiam mažajam nieko nebelieka daryti ir prisijungti prie brolių. Tai Markas su Kasparu, jie yra vyresni 10 ir 12 metų, tai žais vienoje komandoje, o Herkui dar reiks palaukti, jisai treniruojasi, šitas bet smagu, kad nebijo, ateidama 6 metų, jisai bando žaisti su tais iki 12 metų berniukais ir visai smagus jų vaikai. Tai jūs sakėt, kad labai džiugi diena 26, taip, balandžio bus. Kokie dar jaunimas įsiveržė į priekį, gal norite paminėti? Beisbolas tokia sporto šaka, kad vieną dieną tau gali sektis, o kitą mėnesį nesisekti. Tai vyrų tarpe būna, kad treniruojasi, o ant to kamuoliuko nesigauna atmušti. Čia toks nepaprastai įdomus ir sunkus ir gudrus žaidimas. Vieni kitus nori pergudrauti ir sakau, reikia ir galvoti, ką daryti. Nėra toks paprastas žaidimas, bet smagu, kad jau Utenos vaikučius mažuosius iki 10 metų atsirenka ir į Lietuvos rinktinę, dabar gegužės gale važiuos į tikrai galingą turnyrą, kur susirinks 24 komandos, tai pernai buvo 5 ar 6 teniškiai, aš manau, gal ir šiemet tiek pat paklius į tą rinktinę, tai manau einam teisingų kelių. O Deividai, kaip jums beisbolas, kai jūs sakėt, kad irgi dalyvaudavote beisbole? Kaip jūs savijautą, kai žaisdavote? Kaip žaisdavau, tai būdavo viskas gerai, dabar kaip žaidžia vaikai, tai šiek tiek nervuojasi, tai daug sudegina nervų ląstelių žiūrėdamas, tai stengiuosi mažiau dalyvauti pačiose varžybose, ateinu aš tik tai praktiškai jau kaip pasibaigė pasižiūrėti rezultatų, nes labai sunku žiūrėti, kaip žaidžia vaikai, labai daug jaudulio. Na, o kokie pagrindiniai tikslai artimiausiems metams? Štai jau buvote užsiminę, kad norite atstatyti tą tokią titanų galę, taip. Yra daug planų, bet aišku, ten gal visokių apribojimų. Turim stadioną, turim tikrai gerą stadioną, bet jau jam jau 20 metų ir norisi jį atnaujinti, bet turbūt nėra taip paprasta atnaujinti, nes tas stadionas yra išnuomotas vieniem, o priklauso kitiem, tai kiek leidžia savo rankos ir klubo žaidėjų, tai stengiamės kažką atnaujinti, kad būtų ir patiem gražu ir patrauklu.
bandom ieškoti rėmėjų, kad viską labiau paviešintumėm ir visi geriau ir važiuotų, ir dalyvautų į visus turnyrus. Tai šiaip norisi su vaikais daug kur dalyvauti, ypač užsienio turnyruose, nes ten infrastruktūra yra dar geresnė nei Lietuvoje, kad vaikai pamatytų kokios sąlygos ir kaip tie žaidžia užsieniečiai ir kad galim būti jų lygyje. Na, dar kartą, Eimantai, kartu su Deividu priminkite, pavyzdžiui, ką tik užsukusiam į stadioną, kuris nesidomi beisbolu, į ką atkreipti dėmesį, kas pajungiama, kūnas, protas, ką daugiau reikia atkreipti dėmesį, kai žaidžia šitą žaidimą. Ateiti ir skirti tam daug laiko. Aišku, taisyklių paprastas žmogus iš gatvės nesupras, nes per televizorių nerodo šito žaidimo. Taip. Tai tiesiog ateiti ir ateina ir trenerių, ne trenerių, ir žaidėjų žmonos, jos viską išmano, nes jau gyvena tam ilgą laiką to beisbolu, tai jos noriai papasakoja, kas čia įvyksta, o žaidėjai tinka visi ir pagyvenęs, ir jaunas, nes beisbolas nekontaktinė sporto šaka, tad ilgaamžiškumas pats ilgiausias turbūt tarp komandinių sporto šakų, nes Amerikoje yra žaidžiančių aukščiausiam lygiui, kur jau super atletai virš 40 metų žaidžia, tai Lietuvos lygių mes galime sau leisti dar ilgiau žaisti. Tinka visi žmonės, ar tu šiek tiek stambesnis, bet tu gali toliau atmušti, ar tu mažiukas gali greičiau bėgi, nes šitai sporto šakai reikalingi visi žaidėjai. Na, o kaip jūsų žmonos tikrai jau išmano beisbolą? Aš gal pirmas atsakysiu, mano tai jau tikrai išmano, nes aš jau pat žaidžiu apie 30 metų. Kartais ir kyla pykčių, kad kartais nesutampa mūsų šitas. Jau ir diskusijos net kyla. Tai... Jo, bet dabar, kai įsiliejo ir mano vaikai į beisbolą, tai žmona sako, jeigu tu nepasikeisi, tai reikia prisidėti prie jo. Tai yra tokia angliška gera frazė, dabar tiksliai neatsimenu, bet labai gerai tinka, kad jeigu žmogus nesikeičia, reikia prie jo prisidėti. Tai prisiderinti prie įpročių visų. Na, jūsų. Aš irgi turbūt norėčiau pasidžiaugti ir pagirti, turbūt mano žmona irgi žino tas taisyklės, nes jinai praktiškai visose varžybose ir treniruotėse dalyvauja, kai aš būnu užsiėmęs. Tai aš daug dar galiu ir jos paklausti apie taisyklės. Iš tikrųjų, jinai daugiau, didžiąją dalį dalyvauja su vaikais, palygina su manim. Tai tėtis jautresnis, kaip suprantu, mama ištveria. Na, čia reikia ateiti ir pamatyti. Ta prasme, niekada nemačiau kitose sporto šakose, kad tai būtų jautru, kai žaidžia vaikai ir ateina tėvai skanduoja, vaikučiam kai kuriem nepasiseka ir ašarų būna ir sakau, čia kai ateina mušt kamuoliuko, kiekvienas vaikas už save, kiekvienas nori atmušt, tėveliai, jeigu skanduoja ten tavo vardą, žaidėjai skanduoja ir tau nepavyksta, tai tada turbūt per emocijas persidoda ir sakau, tiek ašarų kartais netenka matyti. Kai susirenka 4 komandų turnyras, tai visos komandos, tai vieni džiaugiasi, kiti verkia, bet, maži vaikai. Jo. Taip, ir maži vaikai per ilgas treniruotės užsigrūdinama. Jo. Na, o ką galėtume visi kartu padaryti, kad beisbolas Lietuvoje augtų dar greičiau ir būtų populiaresnis? Štai ir viceprezidentas, ir treneris, ir klubo vadovas. Ką visi kartu pabaigai laidos pagalvokim. Aš tai manau, kad kuo daugiau žaist vaikų beisbolą, tuo daugiau ir kiemuose pradės vaikai žaisti. Norisi, dėl to mes rytoj vyksime į sporto daugiafunkcinį centrą. Gal ieškosim galimybės beisbolą įterpti tarp jų jau busimų, esamų sporto šakų. Aišku, reikalingas trenerių kiekis, nes labai daug specifikų yra šitoje sporto šakoje. Ačiū, kad kolegai iš beisbolo Mantas Valunta padeda man stipriai, nes tarkim, kai ateina 18 vaikų ir tu turi daryti ir mušimą, ir gynybą, ir pasimėtymus, tai vienam būtų žiauriai sunku. Yra tikslas gal ateityje
vasaros sezonų pasikviesti bent amerikietį trenerį, tai aš manau, kad vaikam tai būtų ir anglų kalbos patobulinimas ir visai kitos žinios iš Atlanto atėjusios ir aš manau, kad stengsimės, kad Utenoje beisbolas tik tai dar taptų patrauklesnis. O aš norėčiau padėkoti jau jūsų radijai, kad jau jūs pakvietėte ir duodat žinoti apie beisbolą, kad toks yra, kad bus varžybos, kad populiarinat, kad gal Eimantas pakvies ir daugiau vaikų ateiti treniruotės uteniškių. Gal išgirdę per radiją, kad yra toks būrelis, tokia sporto šaka, atsiras norinčių naujų ir vaikų. Taip, tai kaip gali kreiptis mažieji susidomėję beisbolu ir pas jūs, ar kaip, ar naiti? Tai šiai dienai, tai ką mes reklamuojamės tik tai socialinėje erdvėje, o jeigu kas nori atvykti į vietą, tai mes visada pirmadieniais, trečiadieniais ir ketvirtadieniais nuo 18 valandos sportuojam su vaikais ir dabar, kai vasaros sezonas, tai visada mus rasit Utenos hipodrome. Taip. Na, Deividai, dar jūs tapote ir Utenos asociacijos verslininkų prezidentu, tai gal verslas atkreips dėmesį į beisbolą, jūsų iniciatyvą? Turbūt gal eigoj surasime rėmėjų, kurie norės prisidėti prie sporto, gal norės savo logotipą, savo reklamą matyti ant sportininkų atributikos. Tai turbūt čia mano visas rytis kažkiek yra ir susijęs tuo tarpu. Taip. Tai dar kartą priminkit, kad balandžio 26 dieną, kas laukia visur, kad reikėtų užsukti į stadioną. Tai dar kartą priminat, balandžio 26 dieną prasideda Lietuvos beisbolo čempionatas vyrų ir vaikų, startuoja pirmiausiai vyrai nuo 11 valandos, kažkur nuo 5 valandos vakaro jau startuos ir mūsų mažieji vaikai, kur jau mes dar niekada nežaidė tokio žaidimo, kur patys vaikai jau užmetinėjo kamuoliuką, nes dar kai jie būdavo maži, tai treneris užmetinėdavo, toks žaidimas coach pitch vadindavos. Tai tikrai bus ir sunku, ir smagu jiems. Ir aš tai sakau, kai jau žaidžiu tiek laiką, tai ne savo varžybų laukiu vaikų pasirodymo. Ir tikiuosi, kad dar vaikai tie patys ateis ir vyrų pasižiūrėti, nes į ką jiem daugiau žiūrėti, jeigu ne į suaugusių komandą, ir kad būtų siekimybė patekti į tą vyrų komandą. Linkime sėkmės ir varžybose, ir tolimesnė ateityje, ir plečiant Utenos Titanų klubo veiklą, ir tikėkime, kad vėl sugrįš į tuos laikus, kada jūs skynėte pergalės, o mes Utenos radijas prisidėsime prie jūsų viešinimo ir šio žaidimo populiarinimo. Dėkoju už apsilankymą, visiems Utenos radijo klausytojams primenu, kad studijoje viešėjo Lietuvos beisbolo asociacijos viceprezidentas Deividas Vitkūnas bei Utenos Titanai klubo vadovas ir treneris Eimantas Žičkus. Iki kitų kartų. Iki visiems. Iki. Kas slepia mūsų svečiai, kokios mintys juos įkvepia. Studijos svečias. Laida, kuri padės tau geriau suprasti žmonės, kurie kuria mūsų šiandieną ir rytojų. Gyvenimo malonumas judėti, eiti ir nesustoti. Žmogus turi tobulėti, neturi stovėti vietoje, neturi būti klausimų visą laiką, o ką tik šiandien veiksiu. Žmogus turi visą laiką tobulėti. Tai yra gyvenimo varikliukas. Čia Utenos radijas. Utenos radijas.